Sveiki visi, kadangi oras suprastėjo, jau Rokišky ir prisnygė buvo, bagių sezonas pasibaigė, tai nusprendžiau, kad važiuosiu į driftą. Nusipirkau Yokomo ID2S važiuoklę, visai faina važiuoklė tokia, beje, aš jau ją surinkęs esu, tuoj parodysiu. Turim važiuoklę Yokomo ID2S, jau įsidėjau servo, naudosiu tokią. Buvo pas mane bagį įdėta iki Kiošo MP9, kai bagių sezonas pasibaigė, naudosiu ją aš driftį, visai greita, manau turėtų jos pakakti. Modelį jau surinkau, įdėsiu porą nuotraukų biškį iš proceso. Tai va, užsidėjau jau irgi laikiklius kėbulo. Yra ir kėbulas jau. Tuoj uždėsim kėbulą, parodysiu kaip atrodys. Va taip, Mustangas toks. Lempos beje irgi šviečia, tik tais dar jos nepajungtos. Nežinau gale kaip padaryti, gale tai jos lipdukai uždėti, bet irgi norėčiau, kad šviestų. Tai reikės gal su kitais pasikalbėti, ką jie daro. Tokiu atveju, kad irgi, gražiuot irgi nenoriu pjaustyti labai smarkiai, gadinti, kaip sakant, kėbulo, nes jisai ganėtinai gražus. Aišku, jau toks gyvenimą matęs, kovinių randų turi, bet jau labiau sugadinti aš jo nenorėčiau. Ką mes dėsim jį, nes dabar elektronikos nėra jokios apart servos. Patrauksim biškį šoną mes jį gal, kaip nors čia netrukdys mums. Dėsiu kombo Hobby Wingo Xeron brašlėse, 10,5 torno motoriukas. Štai toks vat. Pačioj pradžiai, manau, užteks, nieko mandro aš nenoriu, irgi noriu susirinkti kuo pigiau. Maža ką, man gal nepatiks, gal nepirlips jisai tas driftas, tai kuo mažesnį nuostolį. Tai vat, tokia irgi ESC, visai irgi neblogai turėtų būti. Dėsiu Yokomo IG302 gyro, rekomendavo man irgi iš Vilnius Sliders, kad tiek tokią, nes jie patys irgi naudoja. Geneso baterija 4000 mAh, naudosiu tokią, dabar nusipirku vieną pradžiai, aišku, jeigu reikės, o reikės, tai ateityje nusipirksim daugiau. Pultas. Nepirkau aš pulto specialiai, aišku, reikėtų ten mandro kokio, bet tam reikia irgi turėti biudžetą. Kol kas aš neturiu ličnų pinigų, kad pirkti dar kokią atskirą pultą, tai naudosiu geriausią pultą pasaulyje, Dumbo RC. Pigus, 40 eurų, persisinčiu aš iš AliExpreso, pultas traukė iki daugmaž, bent jau pardavėjas teigia, kad iki pusės kilometro. Asmeniškai nesu išbandęs, bet su savo kratonu ganėtinai toli važinėju. Aišku, jis neturi ten tų nustatymų, expo ir taip toliau, bet pačioj pradžiai pabandysiu su juo. Jeigu poreikis bus, atsinaujinsiu ir manau, nekils čia didesnių problemų. Tai va, šiandien reikia ką pasidaryti, reikia susidėti elektroniką į vidų, susilituoti laidus reikės, nes prie variklio laidai nesijungia, reikia lituoti laidus, kaip tik turiu naują nusipirkęs lituoklį, bus proga išbandyti. Tai va, dedam, klijuojam, lituojam ir išbandom. Nu tai va, išpakuoti reikia variklį. ESC. Reikia kažkaip statyti, kad netrukdytų paskui šitie visi laidai. O taip klijuoju. O į receiverį tai gražiai prasitempti pro kažkurie vietelę ir bus gerai. Reikėtų gal tada eiti susilituotos laidus. Šitie man rodos 3. Bet irgi nenutrumpint paskui, kad gal norėsiu naudoti kažkur kitur, bet juos ilgus palikti irgi tokia nesąmonė. Nu ką, bandysim lituoti. Stotelę reikia įsijungti. Reikia nusikirpti. Matysime čia. Gražiai uždėsiu ar ne? Gerai, iš dešinės nedarbininkas, bet pabandysim. Nu super. Beje, viską pirkau, visą elektroniką, net ir lituoklį nusipirkau Kyborg Shop'e. Mano buvo tas Parkside'as iš Lidlo, bet jau toksai pavargęs gerokai. Tai kaip tik sakau, reikia atsinaujinti. 47 eurus kainavo. Visai gera stotelė.
Paskui liks tik tais prisilituoti dar pliuso minuso laidus. Gerai, liktai litavimo daugiau nebereikės čionais. Telę traukiam į šoną. Buvo išsijungus kamerą, filmuoju su GoPro, tai gal ančiau užkaito, ar tik kas, nes baterija tai kaip ir neišsikrovus. Žodžiu, reikės jaučius telefoną vėl filmuoti kaip šados ir nekils kažkokių problemų. Tai dabar ką, turim trumpą laidą. Sakiau, kad reikės nusipirkti ilgesnį, prasilginti, kad būtų galim prasitemti gražiau tos laidukus. Gyro dėsiu į šitą vietą. Kai nusipirksiu laidą, receiverį pastatysiu čionais. Šiaip reikėtų nuriebalinti gal, bet aš tai nenuriebalinu. Bus gerai ir taip, jeigu atsikliuosiu dar kartą. Laikinai galėčiau aš tą receiverį čia pasidėti, niekur jisai nedingtų. Vis tiek čia tas Dumbar C pultas netam skirtas, čia tų nustatymų nėra daug, kur reikia drifti. Tai aišku, ateityje aš pirksiu kažkokį tai kitą pultą geresnį. Šiaip mačiau tą patį Dumbar C, dabar išėjo pats naujausias, tenais kainuoja apie 100 eurų, bet tai ten jisai turi viską, ko gali reikėti tie nustatymai. Tokį pirksiu, bet tavoje nėra tokio pirkti, reikės iš AliExpress siųstis. Toliau reikia su tais laidukais čia biškį sustvarkyti, bent kažkiek. Būtų gerai dar pasidaryti pliusą, minusą magneto. Lempas man šviestų. Reikės irgi šitai pasidaryti, bet čia gal kadro. Nes tiesiog nuo receiverio, kur kanalas koks, kur paduoda elektrą, pliusas, minusas, laidukai gražiai eina į čia. Ir taip pat ant kėbulos pasidaręs tokį tai daiktą. Va, pliusas ant šito magneto, minusas ant šito magneto. Tai ir bus taip, kad uždėjai kėbulą, susilietė, kontaktas yra, lempas šviečia. Opa. Ai, reikia vidurį surast, bet tiksliai dar. Kai pastačiau servą, ašgi vidurio nebuvau padaręs, tai reikia dabar atsukti, rasti vidurį. Dabar kaip įmanoma maksimaliai tiesiai ratus uždėti. Paskui tai jau galima pareguliuoti juos. Tiesiai ratą nustatyti reikia horną užsimauti. Gyvybę rodo. Reiktų mešą pasidaryti, aišku, prieš duodant gazą. Žinau, ką reikia dar pasidaryti. Reikia sukalibruoti jį. Reiks pasidaryti, kaip sakiau, dar pliusą minusą čionais, kad šviestų lempos. Ir važiuosim pas drifterius tada. Nu ką, varom pas drifterius, išbandysim modelį, pasižiūrėsim kas gero. Taip ir atvažiavau pas drifterius. Randas jie Šeškyniai. Adresą galėsiu palikti apačioj komentaruose. Šitam pastatėvoje. Driftinas, hebra.
gyvenimą. Grįžau iš drifterių. Pirmas važiavimas buvo su šituo modeliu. Visai patiko. Iš tikrųjų, tai didelių pakeitimų nereikėjo daryti jam. Reikėjo tik tais kemberį padidinti, ratų išvirtimas čia gautus jo. Ir apipjausit biškį priekį modelio priekinės arkas, nes kai modelis jau su baterija įdėta, jisai pasėda žemiau ir kai sukioju ratus, tai tada liečiasi arkos. Bet viską sutvarkėm, padariau kaip reikia ir valiau, važiuoja gerai iš tikrųjų. Tai pravažiavo su juo ir drifteriai. Visai neblogai vertino, tik tais reikėtų ateityje pasikeisti kombo variklius su SC į galingesnį, nes vietomis kartais gal ir trūksta tos galios. Ne tai, kad galios, bet greičio reikėtų daugiau. Driftintai įsidriftina gerai. Padaugėjo biškį kovinių randų tokių jau pasidaužėm, kaip sakant, pasispardėm, ratai nusitrynė irgi. Čiauriai patiko iš tikrųjų, pradėsiu driftinti, reikia pultą normalų nusipirkti, nes jo tas Dumbar C kaip ir važiuoti įmanoma, bet galima būtų ir geriau. Tai va, tai tam kartui, iki tada. Ne, nelip, bet va čia va stovėk, pažiūrėkis, jo.